Tai ką, sveiki visi, mano vardas Gabrielė ir šiandien darysime šį rudenišką makiažą, kuriam panaudojau, žinokit, labai nedaug priemonių, tai manau, jums turėtų patikti. Tai ką, važiuojam. Makiažo pradžia yra švarus veidas ir mes turim labai gerai jį paruošti, kad mūsų makiažas atrodytų nepriekaištingai. Tai aš dabar esu ant lūpų pasitepusi balzamą, nes labai lūpas, kai oras pradėjo atšalti, labai mano lūpas pradėjo sausėti. Tai visą laiką, jeigu norit, kad makiažo, taip sakant, lūpos gražiai atrodytų, turit gerai prisidrėkinti lūpas su balzamu kažkokiu prieš visą makiažą. Tai ką aš dabar padariau? Tai visą veidą su nusivaliusiu miceliniu, su toniku ir taip toliau. Ir dabar panaudosiu primerį. Šitas primeris iš Nyxo Plump Right Back. Žiauriai man patiko su elektrolitais. Tai aš kartais jį tiesiog vieną naudoju be jokių skin care stepsų, nes šiaip iš esmės reikėtų naudoti serumą, kremą, pakių kremą ir panašiai, tai tam, kad taupytumėt laiką ir neapsikrautumėm su kokiom priemonėm, tai galite naudoti šitą primerį, jis yra kaip serumas ir primeris, bet žinau, kad man asmeniškai jisai žiauriai patiko, jis yra skaidrus, žinau, kad toks jausmas, nu, kad sulygina tą veidą, nu, toks smūgį jau. Tai va, labai gerai viską įmasažuoju. Tai gerai įmasažuoti, nes kitu atveju, jeigu paliksit kažkokį šito sermo perteklį, tai gali viskas nuvažiuoti. Visas makiažo pagrindas tiesiog nučiuoš arba nusirutuliuosiu nuo veido. Tai visą laiką gerai masažuokit, pažiūrėkit, kad tiesiog būtų vos likęs toksai lipnumas veido. Tam kasdieniam rudeniniui makiažui panaudosiu šitą jau savo pamėgtą L'Oreal True Match makiažo pagrindą, kuris yra su pipete ir yra super lengvas, labai natūraliai atrodant veido, jo neapkrauna, neišsausina, atrodo lyg antra oda ir, sakau, aš kaip pabandžiau, tiesiog įsimylėjau ir jeigu sugalvoju dažytis, tai tikrai renkuosi šį makiažo pagrindą, tai va dabar jį ir dėsimės. Man norėjau dar paminėti, kad kai yra makiažo pagrindas su pipete, labai gerai būtų, kad jūs su pipete pačio veido neliestumėt, nes jūs, kai su pipete paliečiat veidą, gali būti, kad kažkokio bakterijos ar nešvarumai yra ant veido ir viską sudėdat atgal. Ir jūs makiažo pagrindas taip gali greičiau sugesti ir panašiai. Tai tiesiog privenkite to arba užlašinkite ant rankos ir nuo rankos viską tepkit arba ant kažkokios mentelės. Tiesiog, kad būtų higieniškiau. Aš iš esmės pati nelabai mėgstu sunkaus makiažo pagrindo, dažniausiai renkuosiu kuo lengvesnį, nu nebent tai yra vakaras, žinau, kad kažkur išeisiu, noriu, kad kuo ilgiau išsilaikytų, tada taip, aš pasirinksiu sunkesnį, bet jeigu vat taip sugalvoju šiaip pasidažyti, tai žinau, kad aš renkuosiu labai labai lengvą, iš vis net su hialuronu, tai mano vienas iš mėgstamiausių pasirinkimų. Ir renkuosi teptuką, kuris yra toksai retesnis, nes kuo retesnis teptukas, tuo mes sukūrėme natūralesnį veido padengimą. Kas toliau eina? Ogi maskuoklis. Tai šiaip irgi neseniai išbandžiau šitą L'Oreal True Match maskuoklį, kuris taip pat yra su hialuronu. Ir man kas patiko, jis yra labai labai lengvas, atrodo vandens pagrindo. Ir aš esu išsirinkusi spalvytę Peach. Nes jeigu mes turime pakiuose kažkiek melsvos spalvos, dažniausiai tai yra kraujagyslės ar panašiai, tai mes tas vietas, kad neutralizuotume, mes turim rinktis maskuoklį, kuris turi savyje geltono arba persikinio atspalvio, tai kaip šiuo atveju aš turiu šiek tiek gelsio. Pamatysit, jis yra tikrai labai lengvutis. Tai tepuosi tose vietose, kur pas mane yra melsvi pakiai ir šiek tiek apatinį voką, stažau, labai lengvai. Tai man patinka šis maskuoklis, nes jis tikrai yra labai lengvas, o kadangi mano paakių oda yra labai plona ir turi tokių minimalių raukšlelių, tai kad jos nesubėgtų ir neišriškėtų, tai aš mėgstu rinktis labai labai lengvą maskuoklį. Tai kaip šiuo atveju šitą L'Oreal True Match. Žinokit, jisai labai gražiai atrodo. Dažnai jį dedu brandesnio amžiaus klientams, nes jų irgi pakei yra labiau su raukšlelėmis ir taip, kad jų neišryškintumėm ir neišsausintumėm, tai žinokit, čia yra labai geras variantas. Tai toliau veido išsišviesinimui renkuosi Maybelline Fit Me maskuoklį, kuris irgi yra vienas iš mano mėgstamiausių, nes jis yra irgi lengvas, bet netoks lengvas kaip šitas L'Oreal True Match. Tai dabar patį išsišviesinimą veido darau žemiau,
Tai reiškia, kur dėjau tą gelsą maskuoklį, dabar dedu šitą šviesų žemiau, tai taip realiai palinosi. Pasišviesinu tam, kad suteikčiau veidui daugiau formos šitose vietose ir realiai ant vokų vietoj šešėlių bazės. Kempinėlę ir įtapšnoju. Man labai patinka šis maskuoklis dėl to, kas yra, sakau, lengvas, jis labai lengvai sklaidosi, jis neapsunkina veido odos. Tai kaip ir yra dabar tas etapas, kai turėčiau užsifiksuoti veido odą, nes norėčiau, kad makiažas gerai išsilaikytų, bet kadangi, sakau, pas mane dabar kažkaip oda sausėja ir jaučiu, kad makiažo pagrindas kaip ir susigėrė, nėra jokio lipnaus jausmo, tai gal dabar net ir praleisiu šitą etapą. Dabar eisiu susikontūruoti veidą. Tai čia realiai kaip ir darysiu kontūravimą, bet tuo pačiu ir kaip kažkuriuose vietose pasifiksuosiu. Tai aš dabar naudosiu keturis irgi vieną mėgstamiausių savo bronzerių. Tai man jis labai patinka, nes turi švytinčių dalelių, tai jisai labai sukuria tą glowy efektą. Tai dabar aš pasiemu dažniausiai tokį plokščią teptuką ir išsikontūruoju veidą. Tai išsikontūravau skruostikulius, kadangi turiu nemažą kaktą, tai galima ją vizualiai pamažinti. Aišku, šiek tiek nosė, kad siauresnė atrodytų. Taip pat iš keturis firmos renkuosi skaistalus, kadangi jie yra visai ryškoki, tai reikia jų nepadauginti, tiesiog šiek tiek ir būtinai nupurtom. Tai aš renkuosi dažniausiai šitą Nikso tušą, kuris man patinka, tai yra su spalva, tai reiškia patamsina plaukelį, turi tokių papildomų plaukelių, tai kaip ir patankina antakius ir tu pačiu gerai sufiksuoti. Aš pradžioje susišukuosiu plaukelius ir tam, kad būtų geresnė plaukelių fiksacija, visą laiką šukuoju prieš plaukų augimo kryptį. Tada sušukuoju, kaip noriu, kad jie stovėtų. Ir pasiemu dabar Isadoros antakių flamasterį, kuris yra soft brown spalvos ir dabar tiesiog patankinsiu tose vietose, kur man trūksta plaukelių. Vienas antakis yra, kitų dar nėra, tai leikiam dar jį užsipildyti. Tengi ruduo man asociuojasi su raudom tokiam nudiniam spalvom, tai kad per daug nedarytumėm akių šešėliavimo, aš renkuosi tiesiog matinius Nikso lūpdažius, abu dabis spalvos. Man labai patinka lūpoms jį naudoti, bet šį kartą mes jį panaudosim akims. Tai realiai galim imti arba su šepetėliu, arba tiesiog užsitepti ant voko ir viską išsisklaidyti, tai kaip kamera patogiau. Tai aš pabandysiu užsitepti ant voko ir dar ką norėjau pabrėžti, kad jeigu naudojat lūpdažį kaip akių šešėlį, akių tintą, tai būtinai nefiksuokit su biure pudra ar su kompaktinė, nes tiesiog labai sunkiai viskas sklaidysis. Tiesiog viską padarysim tada, kai uždėsim jau lūpdažį. Tai va, dedu lūpdažį. Ir eisim įskaičiūrėti. Taigi mėgstu rinktis tokį purų teptuką, kad kuo plačiau ir kuo natūraliau išsklaidytų. Ir aš visą laiką, kai darau akių šešėliavimą, aš mėgstu tą prasklaidimą tempti į viršų ir link ant tokio kampučio. Taip mes galim sukurti akių liftingo efektą. Tai kaip norit, arba galite pasilikti viršų ir bus labiau toks fashion makiažas, arba jeigu norit, galite taip pat pasidaryti dar šiek tiek apačios, tai apačią lygiai taip pat, šiek tiek va taip plonoje stelė pravedam ir išsklaidom. Užsidėjau lūpdažį ir dabar, kad man vokai nesubėgtų ir man geriau laikytų, viską dabar reikėtų užfiksuoti. Tai reiškia, arba mes renkamės panašios spalvos akių šešėlį, arba mes galim rinktis kokį nors bronzerį, nema tiesiog purų teptuką, viską užsifiksuoju. Ar pasiryškinam blakstienų liniją arba piešiam pravedimą, tai aš dabar darysiu tokį švelnų pravedimą su Isadoros antakių flamasteriu.
Man labai patinka su flomasteriais darytis pravedimą, nes jis yra natūralus, neperiškus ir labai plonas galiukas. Tai juo yra labai patogu išpiešti tą ploną odegėlę. Kadangi nebūtinai man šis pravedimas turi būti kažkoks grafiškas, tikslios linijos, aš pasimsiu teptuką, kuris yra kirstas. Ir dar, kol nesustingo šis pravedimas, tušuoju patį paviršį, tai tą pačią kraštinę, kad jinai nebūtų visiškai grafiškai tokia griežta. Tiesiog būtų lengvas prasklaidimas. Jeigu norit, kad nebūtų matinės akys, tai galite panaudoti bet kokį highlighterį, bet kokį blizgų šešėlį, pasiimti su pirštu ir uždėti tai. Visą laiką greičiau blakstienas, man tai atrodo keista, atrodo, kad tik akies neišsidurčiau. Panaudosiu Rimmelio karščiausias naujienas, tai ši blakstienų tušą Extreme Black. Man labai patinka tokie šepetėliai ir jis tikrai žmogai, man tai gražiai padažo blakstienas. Kažkokių tipsų, triksų tikrai neturiu, kaip dažyti blakstienas, nes, sakau, panaudoju dažniausiai rietiklį, arba dar jeigu noriu, kad labiau ilgesnis blakstienas būtų, naudoju tas baltas bazes, bet ir tai man kaip užeina, dabar nenaudoju, nes tiesiog tingiu daug dažytis. Tai va, aš tiesiog sluoksniuoju blakstienų tušą, užsitepu vieną sluoksnį, šiek tiek palaukiu, antrą, tik svarbiausia, kad tas blakstienų tušas nelipintų blakstienų, bet tai liko lūpas. Prieš kelias dienas nuvariau į draugo parduotuvę ir radau esencijų pieštuką. Tai šitas matinis. Pirmas atspalvis, cinnamon spice, nu man tai patiko, visiškai rudens vaibas, tarsi jis toks rudas šiek tiek yra, aš parodysiu ir šiaip aš tėvą matinį esenso pieštukai tikrai gerai laiką, net nepastebėdau, kad ant šių pieštukų apačioje yra droštukas. Nes aš galvodau, tik kaip pasidažyti gražiai kontūrą su tokiu išsukamu pieštuku ir jis yra bukas, nes dažniausiai, jeigu nori gražų lūpų kontūrą išgauti, reikia nudrošti ir kad smailas pieštukas būtų. Tai žodžiu, aš ir neseniai žinau, kad tik pastebėjau, tai nežinau. Bet jeigu kas nors irgi nežinot, tai atkreipkite dėmesį iš šitų pieštukų galus, nes jūs galite nusidrožti. Kadangi mūsų akis yra ganėtinai natūralios, mes galim lūpas ir tamsiau ar ryškiau pasidažyti. Pasižymiu lūpų kontūrą. Žymiuosi viršų ir apačią. Jeigu jums yra aktualu lūpų putlinimas, tai šiuose vietose ir darosi lūpų putlinimas, tai reiškia, kad mes piešiam virš kontūrą. Nežinau, ar man tai ar ne, aš pasidariau virš kontūrą. Tai dabar tiesiog palei savo lūpų kontūrą sujungsiu kraštus. Aš visada užsispalvinu visą lūpų vidurį, nes taip irgi geriau išsilaiko lūpdažiai. Kraštukas patinka, nes jis labai gerai ir minkštai tepasi. Ir aš su juo būna tiesiog vienu pasidažau ir nereikia jokio lūpdažio, nes tiesiog gražiai atrodo ir labai gerai laikosi. Na ir į lūpų vidurį tepsiu tą patį Nyxo lūpdažį, kurį naudojam akims, tiesiog, kad kuo mažiau naudoti priemonių ir neapsikrautume. Kadangi jis yra šiek tiek šviesesnis negu pirštukas, tai mes tepsim tiesiog į vidurį. Duokit, ką manat apie šį makijažą, kuriam naudojam labai mažai priemonių. Ką manat?